šlapimo nelaikymas ir aktyvus gyvenimo būdas – diskretiška apsauga, sukurta specialiai vyrams, kurios niekas nepastebės. Įklotai ir kelnaitės Tenamen. Spark Energy – išskirtinio skonio bei sudėties energetinis gėrimas su kofeinu ir guarana tavo energijos šuoliui. Aktyvus ilgiau. Labas rytas. Sveiki, draugai, liko jau mažiau nei savaitė iki Kalėdo, o mum liko mažiau nei savaitė iki to, kai mes išsiaiškinsime mūsų iššūkio nugalėtoją. Taigi, mes šiandien turime 4 dalyvius, iš kurių tik 2 keliaus į superfinalą. Taip, tai šiandien turime Vytenį, Marių, Joną ir Nerijų. Iš tikrųjų, visi labai stiprūs ir protingi dalyviai. Marius, jeigu neklystų, buvo pirmoje mūsų laidoje pasirodęs dalyvis ir jis atkeliavo iki pusfinalio. Nerijus su Jonu jau iš tikrųjų yra susitikę ankstesnėse laidose ir įdomu, kad Nerijus iškrito, tada grįžo ir dabar su Jonu vėl susitinka pusfinalyje ir turime Vytenį, kuris iki šiol parodė geriausią laiką šioje trasoje. Mūsų rekordininkas. Tai 4 stiprus ir gudrus dalyviai. Pasižiūrėsime, kaip jiems seksis. Gerai, nieko nelaukiam. Šiandien mūsų trasa dar sudėtingesnė. 4 dalyviai, 2 keliauja toliau. Nieko nelaukiam ir pradedam. Gerai, ir dabar štai mūsų garsusis kalėdų senelis Izidorius Paukštys mum parūpino pagrindinį prizą ir tai yra televizorius. Mūsų šio sezono iššūkio prizas, pirmojo sezono iššūkio prizas yra Xiaomi 55 colių televizorius. Taip, kad nieko nelaukiam ir pirmas burtų keliu jau čia taip išėjo, kad šiandien startuoja Jonas. Na ką, starte stovi Jonas ir dabar pirmasis dalyvis, nieko nelaukdamas, šoka į startą ir tai bus mūsų pirmasis atskaitos taškas. Laikas nunulintas, taip kad Izidoriau Paukšty, žodis jums. Taip, pasiruošt, dėmesio, startu. Na ką, Jonas pasileidžia į startą. Iš tikrųjų, žinai, ką aš pagalvojau, Izidoriau, mes pusfinalyje turime porą iš pačio pirmojo etapo, nes taip. Nerijus su Jonu kovojo pačiose pirmose atrankose ir Jonas skaičiuoja jėgas, nes trasa jau yra sudėtingesnė, daugiau kliučių ir dabar lenda papačią. Ir fiziškai daugiau reikalauja iš dalyvių. Ir dar noriu paminėti, kad turime naujovę. Praeituose etapuose dalyviai nešė į kalną gyrą, o šiandien vietoj gyros pastatėme strėlytes, kurias reikės mėtyti į taikinį. Dalyviai mes 3 strėlytes ir kiek surinks taškų, tiek, kad minusuosime laiko nuo jų rezultato. Na, to tarpu Jonas kol kas sėkmingai, žinai, kad Jonas skaičiuoja jėgas, iš pat starto labai neforsuoja tempo ir dabar įkalnė ir ten laukia strėlytės. Taip. 3 metimai ir ką gali maksimum pasiekti dalyvis, tai atminusuoti 30 sekundžių nuo savo laiko. Tai tikrai nėra mažai. 30 sekundžių maksimalus rezultatas, kiek įmanoma. Ir žiūrim, kaip seksis, po to eisim skaičiuoti taškus. 3 strėlytės. Matom, Jonas meta pirštinės ant žemės. Ir šiandien, ką žiemužėlė, žiema, šalta, vėjuota, taip pat reikia labai apskaičiuoti vėjo greitį. Ir Jonas labai greitai sumėto ir toliau pasileidžia distanciją. Lipom per tą kareivišką sieną ir viena sunkesnių užduočių, o galbūt ir sunkiausia šiandienos užduotis, bus kopėčios, per kurias praeitame etape dalyviam lipti nereikėjo, jie galėjo lysti pro apačią, o šiandien reikės lipti per viršų. Tai vat įdomu, kaip dalyviam seksis ten. Lendam pro apačią, kur aš pastrigau savo plačiais pečiais, norėčiau pasakyti, bet dėja to negaliu pasakyti. Manau, kad ne pečiai pastrigo. Ne pečiai, bet kažkaip ten labai man sudėtingai. Ir dabar va štai mūsų naujiena. Taip. Kopimas, nežinau, man tai labai. Opa. Opa, Jonas padarė opa, šiek tiek klaidą, kad staptelio, opa, o be bet viskas puikiai, be klaidų. Be klaidų. Ir dabar štai mūsų naujas ruožas. Šita nėra labai sudėtinga. Svarbiausia saugiai nusileisti. Ir nedidelis barjeras. Taip. Ir dabar duobė kažkaip gazino. Taip, bet duobė gazino mūsų dalyvius, bet iš tikrųjų duobė nėra labai gili, nes jinai tokio pat aukščio, kaip ir mūsų toliau sekantį sieną, kurią jau dalyviai yra įveikę anksčiau. Štai, ir Jonas čia nepastringa. Ir netrukus mes Joną pasitiksim jau link finišo tiesiosios. Lieka kelios paskutinės rungtys, tai šitie zigzagai. Gražu žodis, seniai Izidoriau Paukštys, zigzagas.
Šiaip, jeigu ką, Izidorių paukštį mokykloje vadindavo zigzagu, jo tokia buvo pravardė. Na ką, Jonui laukia paskutinės užduotys, tai labirintas ir paskutiniai trys barjerai ir klausimėliai. Taip, kad einam Jono laukti ties finišu. Na ką, Jonai, trys barjerai, nedaug liko! Na ką, dabar suskaičiuosim, kiek Jonas atminusuoja laiko dar tų žaidime. Tai mes turim 3, 10, 14. Minus okay. 14 sekundžių. Okay. Gerai, o mes nieko nelaukiam ir į startą paleidžiam antrąjį dalyvį. Pasiruošęs! Pasiruoš! Zidrius kaip griežtai visą laiką. Dėmesio! Starto! Ir laiką paleidžiam ir paleidžiam Mariu į startą. Ir žiūriu, kad oras niaukės ir panašu, kad kitiem dalyviam laukia. Gausim lietaus. Marius lenda. Įdomu, kad renkasi kairę trasos pusę. Tempas greitesnis. Marius labai energingai pradeda distanciją. Marius, manau, labai ruošiasi mūsų varžyboms. Ta, jis ir sakė nuo pat pirmos laidos, jeigu neatsimintumėt. Jis turėjo daugiausiai laiko pasiruošti. Nu, teisingai, pats pirmas pateko į kitą etapą. Ir tai matosi. Pagal tempą matosi. Tik įdomu, ar tempas nekris trasos pabaigoje, nes trasa yra ilgesnė. Ir įkalnė. Įkalnė dabar... šį kartą lengvesnė, gyros nešti nereikia. Bet vis tiek distancija nėra trumpa. Ir reikia jėgas savo labai tolygiai paskirstyti. Ir ką, dar tai, o dabar dar tas bus sunkdėtinga mėtyti, nes vėjas dar labiau pakilo. Ir... kol kas matau, visi dar tai sukrito į taikinį. Ir dabar siena. Šita baisė atrodo siena, nes nėra Marius baisi. Marius bandė sieną įveikti be virvės, bet vis tiek pabaigoje slystelėjo. Ir dabar antroji distancijos dalis. Šuoliukai, lindimai. Marius pralenda per tunelį, įveikia tunelį, pečiai nepastringa. Ir šuoliukai. Ir nauja trasos dalis, šiek tiek pakeista kliūtis. Aš kaip ją bandžiau įveikti, man labai nejauki šitą trasą. Žiūrėsi, Marius, va, nestodamas, turbūt lengviau. Opa, opa. O? Gudriai, labai gudriai padarė. Net nelipo ant ketvirtos kliūties. Kol kas laikas labai neblogas, bet ir tempas pamažu lėtėja. Ir dobė. Barjeras ir visiška dobė. Jeigu ta prasme nesat buvę dobėj, tai va dabar Marius va, būtent, va dabar, va iš tikrųjų, va dabar jis yra dobėj. Va, dobėj. Pažiūrėsim, ar jam pavyks išlipti. Išlipo, Marius išlipo. Dobė yra blogai, bet svarbiausia yra iš jos išlipti. Va, ir Marius tą padaro. Labai svarbu, jeigu pasiekite dugną, labai svarbu atsispirti ir išlipti. Ta Marius ir padarė ir dabar artėja prie barjero. Jisai, toksai nėra labai lengva šitas barjeras. Mato, Marius jau šiek tiek pavargo. Bet nepasiduoda. Svarbiausia yra nepasiduoti ir viską atlikti. Svarbiausia kažką daryti. Marius tą ir daro ir išeina į finišo tiesiąją. Zigzagai ir mes lauksim Mariaus 8 klausimais. Iš tikrųjų, Marius finišo išlaiko tikrai neblogą tempą. Ir paskutiniai 3 barjerai. Mariau, nedaug liko. Dar. Ir paskutinis. Skaičiuojam Mariaus rezultatą. Tai yra... 1, 5 ir 6, tai 11 sekundžių. Na ką, Marius minus 11 sekundžių, išminusuoja iš savo laiko, o kadangi žiemužė rodo savo nagus, mes leidžiame į trasą 3-ąjį pusfinalio dalyvį. Taip. Na ką, ir mūsų 3-asis dalyvis Nerijus jau startė. Pasiruošt! Dėmesio! Start! Ir Nerijus pasileidžia į startą. Iš neslėpsiu, bet Nerijus yra vienas iš mano favoritų. Iš tikrųjų, kaip jis išsikapsė, buvo iškritęs, parodė valią, grįžo ir dabar mes jį turime pusfinalį. Ir jis yra vienas iš potencialių laimėtojų. Na, manau. Žiūrėsim, kaip seksis. Neperšokęs. Neperšokęs griovę, nesakyk, op. Op. Iš tikrųjų, Izidorius yra lietuvių patarlių žinovas. Taip. Jisai sudaręs tokią atmintinę. Taip, po iššūkio planuoju pradėti naują laidą apie tautosaką. Labai, iš tikrųjų, labai gerai. Jūsų taip. Labai gera mintis. Mano laidos idėja būtų kalbėti padavimais. Padavimais. Teisingai, iš tikrųjų. O tuo tarpu, kol mes čia nusišnekame, Nerijus jau įveikė didžiąją dalį pradžios trasos. Be klaidų. Ir labai greitai. Bent jau mano akimis įkalnė Nerijus visiškai nestabdo. Šiek tiek sustabdys dar, tai pasižiūrėsim, kaip seksis ten.
Galime paskaičiuoti, kiek. Opa, įdomu, Nerijus... kad Nerijus metai iš kairės rankos. O, viskas. Viskas, ir dabar siena. Ir paskaičiuosime vėliau, kiek Nerijus atsigros laiko mėtydamas dartus. O dabar įdomu, kiek atsigroja laiko nenaudodamas virvės. Nerijus aukštas, jam tos šokinėjimo kliūtis tikrai nėra sugestingos. Bet ūgis tai dar ir ne viskas. Ūgis ne viskas, reikia ir atletiškumo. Atletiškumo, ištvermės ir nu, valios. Bet mes viską tą turim iš tikrųjų su Izidorium, bet mūsų pusfinalėje dėja nėra, nes čia yra kažkokia neteisybė. Man valia labai greit pasibaigė praeitame etape, tai aš negalėčiau pritarti tau. Na ką, Nerijau, traukiam pašytas. Pritrūkau ir atletiškumo visi... ir valios. O. Viskas įveikta. Žiūrėkis, šita kliūtis mūsų dalyvius gazino, bet trečias dalyvis ją kol kas įveikia be problemų. Man tai gazina irgi. Gerai, be traumų greitai Nerijus šoka per betoninį barjerą ir dabar Nerijus laukia dobė. Pažiūrėsim, kaip greit Nerijus išsikapstys iš jos. Nerijus aukštas jam neturėjo tokių problemų, bet tempas lėtėja. Aha. Tempas šiek tiek sulėtėja ir Nerijus štai šoko iš dobės ir dabar laukia jau aukštesnis barjeras. Kadangi turėjome lietaus krušos ir dar visokių stichijų, jos yra slidžios ir gan pavojingos. Ir Nerijus netrukus pasirodys finišo tiesiojoj ir jo laukia Izidorius Paukštys su 8 klausimais. Klausimai gali viską apversti aukštyn kojom, kaip pasakytų Izidorius. O tuo tarpu Nerijus jau skuodžia link finišo. Paskutinės rungtys, labirintas, 3 barjerai ir Izidorius Paukštys. Taip, kad laukiam. Nuovargis matosi. Nu, Nerijau, dar nedaug. 4, 9 ir 17. 17 sekundžių atgroja Nerijus. Na ką, ir dabar trasoj mūsų šios... Dienos paskutinis dalyvis. Ir vienas iš rekordininkų, taip kad tikrai greitas dalyvis, Vytenis sustoja startą. Taip. Leidžiam. Pasiruošęs? Pasiruošt? Dėmesio? Start! Bet iš kur jūsų toks balsas, iš kur galius koks operos dainininkas, kad tai baubė ten viso Aleksoto? Aš esu tas, kur vairuodamas automobilyje keikia kitus eismo dalyvius ir labai rėkia. Gerai, tuo tarpu Vytenis nieko nekeikia, o lekia trasa ir neria papačią. Kol kas paprastesnės konfigūracijos trasoje šioje vietoje Vytenis buvo greičiausias, bet šiandien trasa ilgesnė. Ir šlapesnė. Jėgų, ir šlapesnė. Ir šaltesnė. Ir šaltesnė. Žiūrėk, saulė išlindo pagaliau. Įdomu, kad Vytenis pasirinko taktiką bėgti be pirštinių. Ir aš manau, kad Vytenis šiek tiek tauposi. Pradžioje aš manau, kad jis nenori perspausti, nes aš esu 100% tikras, kad Vytenis galėtų čia būti daug greitesnis ir pamatysi, kaip jisai tokiu pačiu kaip atbėgo tempu, tokiu taip. Pačiu ir finišuos. O tai yra labai svarbu. O ką dar tai? Šiek tiek reikia susikaupimo, bet kol kas, kiek skaičiavau kitų dalyvių taškų, labai didelio skirtumo tarp jų nebuvo. Nu, ar naudosis virve? Šiek tiek. Šiek tiek. Viršūniai pasigavo virvę. Ir šoliukai. Vytenis kol kas, labai sport... kol kas tempas labai geras. Nes Vytenis labai sportiškas ir stiprus. Taip. Kol kas akivaizdu, kad Vytenis diktuoja geriausią tempą. Bet... Pusė trasos dar tik tai. Antroji dalis, šuoliai. Ir šitą... vieta labai... kur galima labai daug prarasti. Trys dalyviai nesuklydo. Va taip, va, žinai ką, Vytenis parodė taip, kaip reikia įveikti šią vietą, nesustojant, neprarandant inercijos. Man atrodo, čia labai yra svarbu neprarasti inercijos. Ir ką mes matome, ką ir įtarėme iš pat pradžių, kad Vytenio tempas nelėtėja nei kiek. Gudriai Vytenis pasielgė, burtai lėmė, kad jisai bėga paskutinis, jisai matė kitų dalyvių pasirodymus, tai jam taip pat yra šioks toks pliusas. Šioks toks rodiklis jam, kaip elgtis. Na ką, ir... Vienas iš paskutinių tokių sunkesnių išbandymų įdomu, tai siena. Įdomu, kad bėgdamas pasitaisė laikrodžio apyrankę, rado tam laiko. Bet Vyteniui nesutrukdo sieną ir jisai jau netrukus išbėga į starto finišo tiesiai. Paskutinės 3 rungtys, zigzagai įveikti be problemų. Rintas ir Vytenis netrukus bus mūsų ir viens. Ir 2, nuo Vytenio dar vienas ir pabaiga. Ką, skaičiuojam dartus, tai 2,
7, 13. Mariau, kurio šalies sostinė yra Liublianas? Slovenijos. Slovakijos. Slovenija. Slovenijos. Kuriame žemynė yra tik Ikakos ežeras? Pietų Amerika. Afrikos. Afrikai. Afrikai. Kuris filmas yra laimėjęs daugiausiai Oskarų? Titanikas. Kokio organo liga yra glaukoma? Akių. Kepenų. Vaikas tai? Nežinau, tikėtas. Kokios sporto šakos atstovas yra Zinedinas Zidanas? Futbolininkas. Futbolas. Ką išrado Aleksandras Graehamas Bellas? Telefoną. Skambutį. Nežinau, kitas. Telefoną. Žymus Lietuvos krepšininkas ir Lietuvos poetas, bendravardžiai. Jonas Mačiulis. Poetas ir krepšininkas. Nežinau. Maironis. Jonas Mačiulis. Marzinkevičius. Koks yra Lietuvos plotas? 4000 kvadratinių kilometrų. Šiam 4000 kvadratinių. Nežinau. Įtiksliai. 200 tūkstančių kvadratinių kilometrų. Aš iš tikrųjų dabar esu pasipiktinęs, nes iš tikrųjų, kadangi mes čia kaip bėgom susidūrime, mes čia vos atsivilkom, o Vytenis atbėgusi savo lengvu tokiu tonu. Demonstratyvų šuoliuką, bet tokį šuoliuką čia pokšteliai efektyviai. Tai kažką pagalbėti. Šaunuolis, kaip iš natų, gyvas. Ja. Ir sportavai ir daug knygų skaitai, matom. Sunku. Sunku? Pavargau. Jautėsi nuovargis, ne jau ant antroji pusė? Ja. Tikrai taip. Kaip Jonai sekasi? Supratau, iš tikrųjų net nereikia daug. Bet finišą pasiekė iš automobilio. Pasiekiu finišą. Fainai buvo. Gerai, dabar jau ta lemiama dalis ir mes einam skaičiuoti rezultatus ir du dalyviai keliauja į superfinalą. Taip, tai dabar laikai trasoje. Geriausia trasos laiką parodė Vytenis, antroje vietoje buvo Marius. Trečioje vietoje buvo Nerijus. Bet labai jau ir, čia panašiai. Ir labai, ketvirtoje ne? buvo Jonas, bet iš tikrųjų laikai buvo ganėtinai panašus, tai viskas sprendžia protmušis. Tai susumavus jūsų klausimų rezultatus, trasos laiko rezultatus ir dartus, paskutinis šiandien lieka Jonas. Tai deja, šiandien su Jonu atsisveikiname. Ačiū Jonai. Ačiū Jonai. Šaunuolės. Jonas, taip trumpai. Gerai, taip. Lieka trys. Lieka trys. Pirmasis ir geriausiai šiandien pasirodęs dalyvis yra Vytenis. Jis keliauja į kitą etapą. Šaunuolis. Ir liko du dalyviai. Didžiausia intriga ir taip, didžiausia plana, kova. Taip, viskas Vytenio. Tu irgi gali eiti jau. A, visam. Viskas išeinam. Paliekam jos tris. Tai didžiausia kova šiandien vyko tarp Nerijaus ir Mariaus. Iš tikrųjų, jūsų laikai trasoje buvo labai panašus, skyrėsi tik tai 3 sekundėm. Mariaus buvo šiek tiek geresnis laikas. Ir viską lėmė šį kartą protmušis. Ir šį kartą į finalą keliauja Marius. Sveikinam jį ir ačiū Nerijui. Visą laiką klausimą jūs, ką jūs prie. Taip, kaip pat kaip ir pirmoje laidoje. Iš tikrųjų, turime aišku lyderį. Kitame etape turime greitą dalyvį, bet Marius tikrai yra labai stiprus protmušyje. Aš manau, kad vienas kito labai verti dalyviai. Bet iš tikrųjų buvo labai atkakli kova iki pat paskutinio metro, iki pat paskutinio klausimo, iki pat paskutinio darto. Ir mes turime du finalo dalyvius, kuriuos jau pamatysime antrą kalėdų dieną jau už savaitės. Taip, tai ką, ačiū, kad žiūrėjote ir pasimatysime kitą savaitę. Iki, Pauliau. Viso, iki. Šlapimo nelaikymas ir aktyvus gyvenimo būdas – diskretiška apsauga sukurta specialiai vyrams, kurios niekas nepastebės. Įklotai ir kelnaitės Tenamen. Spark Energy – išskirtinio skonio bei sudėties energetinis gėrimas su kofeinu ir guarana tavo energijos šuoliui. Aktyvus – ilgiau.